anksčiau dirbau pas kitus žmones, daug metų, šešis metus stengiausi dirbti, stengiausi padirbti, užsidirbti šeimininkui, bet man pačiam būdavo mažas atlyginimas. Aš išgirdau Kauno darbo birža gali padėti gauti finansinę paramą. Nuėjau, pakalbėjau, pabendravau su specialistu. Aš atsitikau visus įstatymų reikalavimus, todėl gavau paramą nusipirktis padangų staklam. Jie atidarau savo pirmą labai gerą vietą. Yra grupė Kaunėsio automobilių metėjų, kurie žino mane iš ankstesnių laikų, mane atvažiuoja. Aš suprantu, kad su negalą padėtų. Tai gal mažesnės kainas, sutinku po darbo laiko valandų priimu, švenčių poilsio dienų priimu, padėtų tiek galų. Kol kas aš viena, ko atėti, pažiūrėsim. Dabar. Pirmiausia, aš savarantišką tikslą, didžiausią naudą gaunu aš. Ar ne, pelna. Žinoma, kad visą laiką gauna pelna, o algą gauna darbuotojas. Labai galiu padėti savo šeimai, galiu negalvoti, kada gausiu savo algą. Dėl to aš laušu oresnį. O dėlo Kaunai, tai vienas, kodėl Lietuvos, aš nežinau dar. Finansėlis. Aš labiausiai norėčiau, kada visą komandą pakvirt po metu savo darbo vietą ir parodyti, ką aš laimėjau per metu laiko. Dabar tik kraža darbo užtenka, bet planų kražų atvežė turų. Norėčiau pakvėt, parodyt, ką galima. Norėčiau pakvėt ir parodyt, ką gali atkaklų kursą žmogus. Malonu susitikti, papasakoti. Sveiki, malonu matyti, kuo galiu padėti. Prašome. Prašom pasiūlyti, kaip aš dirbu. Pirmą gavau darbą, ratlantį, išlydantį, prašom. Matosi, kad reikia truputį pataisyti.
kitose dangų dirbtuvėse tokios mašinos paprastos kompiuterio nėra. O man pasisekė gauti staklės kartu su kompiuteriu, kuris labai palengvina darbą. Rodo knygos. Dabar aš parodysiu, kaip padangą užmontuoju ir darbą bandu. Dabar parodysiu, kaip padangą užmontuojama. Šitos staklės tinka paprastiem darbam. Kai kur padangos būna labai plonos, siauros, todėl turiu antras staklės va šitos. Pritaikintos specialiam darbam, aukštiem ratlantėm, tai aš pilna staklės va turiu. Galiu visiems pilnai padėti, nesvarbu, ar maža mašina, ar didelė mašina, viską galiu dirbti. Dabar prašom pažiūrėti. Darbą baigiau. Kaip matot, aš stengos greitai dirbti, kad žmonėms nereikėtų ilgai laukti. Po vienerų metų norėčiau pakviesti pas save ir visiems parodyti, ką aš supratėjau ir pasiekiau. Malonu, kad apsilandėte ir kviešu savo nedirbinčios draugos atvykti. Padėsiu tiek, žinau, moko ir su manim dėstai susikalbėti galima. Taip pat kviešu kuršiojo tėvelius dirbinčius atvykti pas manim. Labai lauksiu tokių pasukų su jau verslininkų susitikimo ir informacijos apsikeitimais. Ačiū.